Dėdukas ir bobutė žiūri televizorių, medicininė laida, gydytojų patarimai, ten tas daktaras aiškina, dar atina kažkoks tai ten specialusis burtininkas, toks jis ten būrė, sako, aš galiu išgydyti net per atstumą, visus per televizorių. O dabar visi tie, kurie nori išgydyti, prieina prie televizorius, pradeda. Kairę ranką ant televizoriaus, o dešinę ranką ant tos vietos, kur skauda. Pavyzdžiui, galvą skauda, dedat ant galvos, ten, sakysim, strėnas skauda, dedat ant strėnus. Babulė pakyla, prieina prie televizoriaus, pradeda ranką ant televizoriaus ir ant radikulito. Jėdau, tas radikulitas jie taip kankina. Dėdukas irgi atsistoja, prieina prie televizoriaus, kairę ranką ant televizoriaus, o dešinę ranką savo užklynų. Babulė žiūrėjai, tėvų, tas dėdukas, va, tas daktaras sakė, kad išgydys, o ne iš numirusio prekels.